Dainiau, žaidėt lygiai 3 ketvirčius, kas leido atitrūkti ketvirtam? Aš manau, kad pagerinom gynybą, pirmą pusę labai gerai pataikė jie tritaškius, antroji pusėje mes pagerinom gynybą, plius perėmėm kelis kamuolius ir patys pataikėm, nes pirmoji pusėje metėm kaip ir laisvi, bet daug metimų neįmetėm. Tai va tas ir buvo svarbiausia, kad sakau, gynybos dėka, perėmtais kamuoliais, greitom atakom, perėmėm lengvų taškų ir tas palengvėjo žaidimas puolime. Ar didžiausias pertraukos metu treneris Rašičiaus gynybą akcentavo, kad antroje pusėje pavyko išjungti? Tai akcentavo, nes jie abudu susibučių buvo pirmoji pusėje geriausia Ryto žaidėjai, tai ta koncentracija mūsų ir buvo antroje pusėje, kad pristabdyti juos abudu. O neman šiandien šiek tiek per daug gal emocijų buvo, daug techninių pražangų? Tai emocijos, tokios varžybos, kad čia emocijos veržiasi per kraštus, tai manau normalu yra. Tai kažkas nesusivaldo ir visi įsijauti žaidimą ir tas kartais baigėsi techniniam pražangom, nepatenkinti, aišku, ir mes ir jie. Čia toks krepšinis, ne pirmą kartą tas vyksta ir kai kurie žaidėjai reaguoja karščiau į tam tikrus momentus, bet sakau, ne pirmas kartas šitaip nutinka. Dainiau, kaip vertinat, kad Lietuvos Rytas atsisakė LKF turnyre žaisti? Oi, čia aš niekaip nevertinu, čia ne man klausimas. Dainiau, praėjusiais metais atsidūrė tokio nežinomybėje, o dabar vėl Žalgiryje prieš Rytą, Siemens arenoje ir pačiam maloni akimirka šiandien. Tai aš kaip sakiau, malonu žaisti su geroj komandai, su gerai žaidėjais, tai čia manau kiekvieno žaidėjo yra svajonė tokia, tai man smagu treniruotis, gera komanda, geras treneris, geri žaidėjai, gera salė ir taip toliau, taip toliau. Eurolygoje žaidžia komanda, tai vien tik pliusai. Koks Trifunovičiaus buvo pasakymas po varžybų rungtynių? Pagyrė ar turėjo pastabų kažką? Tai pastabos gal analizė bus vėliau truputėlį, o ką pasveikino su pergalė ir viskas. Važiuojant toliau, nes laukia kitos varžybos, čia nėra kada džiaugtis, nes ketvirtadienį vėl su rimtu varžovu žaidžia. Kaip Pauliaus indėlį pergalę apibūdintum? Tai buvo vienas iš pagrindinių žaidėjų, tai aš sakau, statistikų tu nemačiau, bet aš kiek suprantu, tai vienas iš pagrindinių buvo. Tai jūs geriau statistiką žinot, aš dar nežiūrėjau. Ačiū.